Labadiena, šią gražią saulėtą popietę esame Tomo Mano name, šioje puikioje verandoje ir būtų laikas gerti kafiją pagal šios žemės žmonių papročius, bet kadangi susitinkam tokiu sunkiu dar vis pandemijos metu, tai negersim nei kafijos, nei arbatos, bet susitikom pakalbėti apie bendruomenę. Ir aš norėčiau pristatyti šios popietės pokalbininkus, tai asociacijos Juodkrantės bendruomenė pirmininkė Sandra Berletaitė, šios asociacijos narė Daina Radzevičiūtė Jašinskienė. Ir reikėtų pasakyti, kad Daina tai yra Juodkrantės vaistininkė. Vaistininkė ir šalia sėdi Ramunė Pečiukonytė. Ramunė yra pedagogė, bet iš tiesų labiau galbūt visiems žinoma kaip folkloro ansamblio Aušrinė vadovė. Tai yra Juodkrantiškių folkloro ansamblis. Ir aš esu Raimonda Mair Ravaitytė. Ir kodėl aš šiandien čia esu šiame būryje Juodkrantiškių? Todėl, kad 12 metų buvau šios bendruomenės narė. Tai yra prieš 33 metus atvažiavau į Juodkrantę gyventi ir pasilikau. Taigi dabar toks pirmas provokuojantis klausimas. Kaip jaučiasi Juodkrantiškiai atvažiavę į Nidą? Kaip svečiuose. Svečiuose? Taip. Nu, mes Juodkrantės gyventojai. Ne namuose. Ne. Nors aš čia 3 metus mokinausi vidurinį mokyklą, bet aš čia vis tiek svečiuose. Čia tikrai ne mano namai. Mhm. Namai yra Juodkrantė, o čia Nida. Nida. O kaip Ramuniai? Aš atvažiuoju į darbą, nes dirbu darželyje. Nidos vaikų lopšelis, darželis, Ąžuoliukas. Tai, vat, tai aš kas rytą atvažiuoju į darbą. Kita vertus, aš turiu visgi Nida vaikam pristatyti kaip jų tėviškę, tai ir pati turiu kalbėti kaip apie savo, kaip ir tėviškę. Tai mes vaikštom, mes susipažįstam, tai ir aš turiu pati irgi pažinti Nidą, kitaip, nu, o ką aš galėčiau pasakyti? O Daina? O aš prieš 20 metų pradėjau gyventi iš tikrųjų Nidoje ir gyvenau 9 mėnesius. Čia vaistinėje dirbau, o paskui jau išvažiavau į Juodkrantę. Tai dabar man atvažiuoti, nu, daug gražių prisiminimų ir iš tikrųjų man atvažiuoti į Nidą kaip į kurortą kažkaip, va, kažkaip toks, kaip į kurortą, kaip išvyka, kaip kažkoks, nu, iš tą Juodkrantę atrodo labai panašu, bet nu, skirtinga, iš tikrųjų, labai skirtinga. Čia tai kurortas. Tai mes apie Juodkrantę šiandien kalbėsime labai daug. Tokia mūsų šiandien susitikimo tai ir tokia tema. Šiuo metu yra viešoje erdvėje dažnai kalbama apie bendruomenę. Apie bendruomenės, bendruomeniškumą. Ir tai kaip labai svarbu tokį reiškinį apibūdina. Ir dabar vat perskaičiau prieš kelias dienas, kad neseniai priimtas Neringos savivaldybės strateginis planas, kuriame iki 2030 metų. Ir jame rašoma apie viziją įkvėpti bendruomenę, dalyvauti Neringos gyvenime ir jausti didelę atsakomybę už ją. Tai aš dabar pagalvojau, kad asociacija Juodkrantės bendruomenė vat pralenkė visus tuos strateginius dokumentus. Ir iš tiesų klausimas yra, kodėl ir kaip kilo ta būtinybė įsteigti asociaciją Juodkrantės bendruomenę. Kas galėtumėt atsakyti? Tiesiai šviesiai išnekant, tai buvo darželio, Juodkrantės darželio ir mokyklos reikalai. Kita vertus, na, bendruomenė įsikūrė ir susikūrė tada, kada jos labiausiai reikia, ko gero šitaip yra. Mhm. Kiek buvo, mes va draugavom ir su Jolanta Mitkutė, Pervalkos kaiminijos,
Ir jinai sakydavo, kurkit mergaitės, kurkit, pamatysit, kaip gerai. Nu, mes pasiklausydavom. Pamatysit, kaip gerai ir renginiai, ir viskas, ir žmonės, ir ką galima viską daryti. Ir žodžiu, ir jinai ten su tokiu entuziazmu. Nu, mes pasiklausydavom, bet tai, nu, gal ir gerai. Bet matyt, kai pareina kažkoks metas, tas vat tiesiog spyris tam tikras ir tada vat ir susikūrėm. Man atrodo, buvo labai geras Agnės pasakymas vienam susitikime, Agnės Jančiauskinės, kad irgi buvo tas klausimas, kaip čia susikūrėt, kodėl. Tai jinai ir tarp kitų iš savivaldybės žmonių kažkas klausė, tai jis sako, mes atsiradome tam, kad jum būtų lengviau. Ar tu sakyti? Tai Sandra pakartokite. Tu Sandra pasakyti. Reikia prisiminti, susikūrėm tam, kad jums padėtumėm padaryti geresnį gyvenimą mums. O, taip, esmė tokia. Kas gali geriau žinoti to mūsų kaimuko, kaip sakyt, džiaugsmus ir liūdesius, negu kad mes patys vietiniai gyventojai. Nu, ir aš dar pridėsiu, kad buvo toks momentas, kai nu, ir viešoji ten erdvėj nuskambėdavo žodžiai, kad jūs ne bendruomenė. Kad jūs ne bendruomenė. Čia nėra bendruomenės. Nors tai buvo tik ne statuso neturėjom tuo metu. Tai aš dabar pasakysiu, kad man asmeniškai pačiai buvo labai aišku, kad Juodkrantė jau tarsi subrendo ir ta bendruomenė čia yra neformali. Tai aš, kadangi esu Neringos kultūros almanacho Dori redaktorė ir sudarytoja, ir mes ten tokią kultūros metų kultūros kroniką rašom, tai man buvo didelis džiaugsmas, kad aš galėjau parašyti, ir dabar cituoju, kad Juodkrantės evangelikų liuteronų bažnyčia puošė juodkrantiškių bendruomenės lėšomis įsigyti nauji klasikinio stiliaus šviestuvai, kurie pagal vilnietės dizainerės Jurgitos Paškevičiūtės užsakymą pagaminti Ispanijoje. Tai aš negaliu patikėti. Aš šitokio fakto nežinau, kad su kitose gyvenvietėse surinktų bendruomenė pinigus šviestuvam. Tai bendruomenė eitų į savivaldybę ir sakytų, merė reikia, nėra blogi šviestuvai, kilimo nėra. Ir po to dar ir kilimas atsirado jo vieno mecenato dėka, bet irgi jūsų iniciatyva, nes jūs rado šitą mecenatą, įtikinote, kad to kilimo reikia ir jį irgi taip pat nupirkote, buvo jis nupirktas Vokietijoje. Tai Dainelė, tave taip vadina juodkrantiškiai, sakyk. Tai kaip ten tu tuos vietinius žmonės įtikinai, kad jie aukotų savo pinigėlius tada šviestuvams? Nu, tai čia taip susiklostė, kad aš daugiau kaip tas padalinys toks va, to bažnytinės bendruomenės atstovas, nes kaip bendrai, nu, ta visa bendruomenė yra dalis ir nepasakyčiau, kad maža dalis ir bažnyčios žmonių. Ir kadangi tai yra liuteronų bažnyčia, bet jie naudojasi taip pat ir katalikai, tai mes jie ir naudojamės, nes liuteronų šiuo metu praktiškai ir nėra. Ir nevyksta jokių ten, jokių pamaldų, jokių renginių iš liuteronų pusės, tai mes kaip tokie nuomininkai ar kaip bendras naudotojai sugalvojom, kad reikia tikrai gražinti ją, nes tie šviestuvai, kurie buvo padaryti gero žmogaus ir juodkrantiškio, jie sudulijo, pradėjo stiklai kristi iš jų ir kai vykdavo koncertai muzika humana, tai ten buvo, nu, iš tikrųjų pavojinga gyvybei. Nu ir kažkaip va, taip Dievas davė, kad ta Jurgita Paškevičiūtė, jinai taip pat yra dalis mūsų ir bendruomenės, kadangi gyvena periodiškai ir Juodkrantėje. Jo, ir šalia bažnyčios, ir jos mama, ir su mergaitėm, ir jie visi eina į bažnyčią, ir va, taip mato, ir tiesiog, kadangi mes su jie bendraudavom, sugalvom moterys ir
kad Dievas mums padės ir iš tikrųjų padėjo, surinkom labai didelę sumą, nes tie šviestuvai, jie tikrai yra brangūs, nu, bažnytiniai dideli šviestuvai, o pati dizainerė mums padarė tokią nuolaidą, kad ji, nu, kaip, nu, tikrai didelė dovana buvo ir jie buvo pritaikyti autentiškai, kad būtų panašiausi, kokia buvo tuo metu stilistika. Taip pat ir su tuo kilimu, kadangi anas jau buvo visiškai, visiškai nutryptas, ištryptas ir nusupuvęs, tiesiai pasakius, tai jau prie tų šviestuvų ir tą kilimą taikė, tada buvo užsakymas, išaustas jisai, nes nėra jų taip gabalais. Ir to aukotojo dėka Gediminas su Kuprevičius, taip, didelė dalis, didžiausia dalis buvo iš jo, o šviestuvai buvo iš tikrųjų tik iš mūsų žmonių, iš Juodkrantės, taip pat iš tų, kurie vasarą turi savo tą poilsį, ar jie gyvena, ar jie nenuolatinai, bet jie taip pat yra branginami mūsų, kaip tikrai kaip viena dalis ta mūsų neatsiejama nuo mūsų Juodkrantės, nes be jų, bet jų pagalbos, be jų minčių, be jų ir finansinės paramos, ir išsilavinimo, ir tik idėjų mes tokie nedrasus gal, o tos drąsos mums priduoda vat, kiti žmonės. Tai dabar gal pakalbėkime apie bendruomenę. Iš tiesų, tai yra asociacija bendruomenė, šita jau siauresnė prasme, ar ne? Kada ji susikūrė, kokia yra data, kiek metų jūs gyvuojate? Ir kiek dabar yra tų narių, nu, vat, pavyzdžiui, aš norėčiau būti jūsų bendruomenės nariu, tai ko man reikia, ar čia kiekvienas gali įstoti tą bendruomenę? Negalėčiau. Tai. Įsikūrėme 2016, vasario 17 buvo kaip toks steigiamasis mūsų susirinkimas, paskambino, sakė, ateik pasikalbėti į biblioteką, turim pokalbį, atėjau, nu, pasišnekėjom, kad kuriam tą bendruomenę, kuriam. Beje, daug vėliau dar toks sutapimas, malonus ar nemalonus, kad tais metais, 16-ais, Lietuvoje buvo paskelbti bendruomenių ir bibliotekų metai. Taip, tikrai. Tai vat mes taip kažkaip tyčiom, netyčiom labai pataikėm. Ir kovo 30-ai registravom. Tai žodžiu, yra jubiliejiniai metai šie. Taip, šiame bus 5. 5 metai, kai jūsų bendruomenė gyvuoja. Taip. Tai man ir atrodo, kad įsteigti nu, yra tikrai nesunku. Nu, reikia susikurti, nu, kiek ten tų žmonių, kiek ten tų steigėjų ir galima įsteigti. Bet tęsti darbą, to testinumo, tai va čia yra turbūt labai labai sudėtinga gyvenime. Tęsti, pelnyti autoritetą. Tai Sandra, kaip atsitiko, kad tu prisėmėjai tą lyderystę? Tai aš ar neturėjai ką veikti? Reikėjus, va, taip, pasusitikom, vėlgi, ten mūsų buvo gal apie 20, kiek ten tų žmonių. Ir kas čia dabar bus imperininkas? Nu, tai gal tu, tai ne, aš dirbu, aš automobilių neturiu, aš teisių neturiu, tai dar kažkas, nu, per žiemą aš kaip ir laisvesnė atrodo, to laiko daugiau. Dar va, vėlgi, tai Agnė Jančiauskinį linkėjimai, sako, tu nebijok, būk, tau nieko nereikės daryti. Patikėjau. Tik nešk vėliavą. Patikėjau, kad nieko nereikės daryti. Tai jo, dabar, nu ir va, taip, vat, ir patapau tą pirmininkę, kas 2 metai turėtumėm perimti. Visi lau kažkam perimti tą vairą, bet norinti net. Tai žodžiu, juodkrantiškiai, kurie gyvena, arba yra juodkrantė registravę nekilnojimo turtą. Pagal visus taip turi būti taip, jie gyventojas, arba bent turėti nekilnojimo turtą. Tai. Ir sakykit dabar, ar jūs savo toj bendruomenėje sakė, kad jums labai brangus yra tie vadinami nevietiniai, nes yra toks dalykas Kuršių nerijoj, kad vat, vietinis ar nevietinis. Tai mano klausimas būtų, kiek čia metų reikia pragyventi, kad tave jau laikytų tie, kaip sakyti, gimė čia, vat, kaip jūs, Sandra, Ramunė, kad tu esi jau vietinis, vat, kad jau viet, jau čia. Čia gal daina. Kaip čia jau tie, kaip čia reikia pasijausto vietiniu, kiek čia reikia pragyventi? Tai pavyzdžiui, nu jau aš gal Sandros ir Ramunės, sakym, nevietinė esu, bet aš pati jaučiuosi vietinė. Tai žiūrint iš kurios pusės,
kam klausimas užduodamas, jeigu man, tai aš jaučiuosi vietinį, jau tikrai. O kažkuris mano kaimynas 20 metų, galbūt koks mano kaimynas sakytų, ne, nu, jį, čia yra tas skirstymas žmonių, gal jis toks irgi, nu, kaip atskirti tą, kuris gal gimė čia, kuris čia atvažiavęs, tai tas skirtumas daromas tik dėl to, jisai nėra diskriminacinio pobūdžio ar kažkoks menkinamojo pobūdžio tas pavadinimas, kad vietinis, nevietinis, gal atskirti vieną nuo kito, kuris daugiau gali, nu, daugiau būna, daugiau įsipareigojimų gali prisiimti. Arba jis čia dirba, tai reiškia, jis nuolat čia būna, o tas, pavyzdžiui, mano sesuo su vyru, tai Janas mums irgi ir groti prisidėdavo, ir mūsų folkloro, ir moterų ansamblį, nors jis kitu akim žiūrint, nu, visiškas nevietinis, jo kiti net nepažįsta, o jis pilnai įsijungia į mūsų veiklą. Dainelė, dabar, aš dabar, vat, taip kaip aš pati savo pagalvojau, tas vietinis, jisai savaitę kitą pagyvenęs, jeigu jis dalyvauja, visur išeina iš savo to pilies ir, žodžiu, jeigu jis yra matomas, jeigu jis ateina, jeigu jisai nori, juk tai tas vietinis labai greitai tu ir pasidarai. Taigi žmonės mato, ar tau nuoširdžiai čia patinka, ar tu nuoširdžiai prisidedi, ar tu ten tik tai pasakoji, kaip čia visi turi gyventi, nes aš čia geriau žinau, nes aš čia vat, atvažiavau ir iš šono, man viskas geriau matyti. Tai man tai tas vietinis pasidaro labai greitai, jeigu aš jį tiesiog renginiuose, tiesiog net nebūtinai, kad jisai ateina ir ten kažką tai pristato, bet tiesiog kaip žiūrovas, kaip lankytojas netgi kultūros centro. Gal iš tikrųjų tai kaip integruojasi žmogus į tą visą, nu, aplinką, į tą visumą, taip kaip ir kokį medį, ar ne, čia palmę pasodinsi prie pušies, jinai, nu, ne to konteksto, bet jeigu tas žmogus, nu, tikrai integruojasi į tą visą gyvenimo būdą, ar tą atmosferą, jo, į tą... Ir klausia, ką padėt, ar kaip čia... Tai Juodkrantės bendruomenė tapo matoma, ypatingai matoma 2017, tai vadinasi po metų, kai jūs išsikūrėte, kai surengėte pirmąjį smėlio skulptūrų simpoziumą. Ir dar prieš tai buvo tokia akcija Krokų jūra. Tai, man atrodo, pirmais metais pasodino tarp 1000 krokų. 5000 krokų, nu kažkokį didelį skaičių. Tai sakykite, šiandien mes čia esame dėl to, kad Neringa 2021 šiais metais yra tapusi Lietuvos kultūros sostinė. Ir jūsų bendruomenė, vat, savo veiklą tokią matėte patys inicijuodami skulptūrų simpoziumą. Kaip tai atsitiko? Kodėl kultūra? Kodėl pel kultūra? Kodėl ji atrodė jums kelias į žmonių širdis? Tai čia gal labiau vis tik tai šitas renginys toksai tapo Alberto Danilevičiaus nuopelnas. Jo iniciatyva, jo mintis buvo, mes tie pagalbininkai lėšų atžvilgių, projekto rašymai, visokie tokie dalykai. Paskui jau perėmėm ir patys viską organizuojam nuo pradžių iki pabaigos. Tai čia toks, viskas gan spontaniškai ir gaunasi. Niekada nesėdi ir galvoju, ką čia reikia padaryti ir kaip čia, žinot. Bet tas simpoziumas dabar toks yra jau neatskiriamas, jau turbūt ir kitame bus. 5 metai turėtų būti. 5 metai, jau daug skulptūrų sukurta, daug menininkų pakviesta. Ar jis iš tiesų yra toks bendruomenė telkiantis kultūros renginys? Ar, Sandra, jūs viena čia tampo to smėlio kibirus? Galiausiai yra vienintelis toksai, kur yra, nu, mes nedarom dėl savęs jo, kažkaip gal gaunasi dėl tų turistų, dėl tų poilsiautojų, nes visi tie mūsų kiti renginiai skirti labiausiai pati savo darom, nes, nu, kaip be būtų vasarą, mes to laiko turim pakankamai mažai to laisvalaikio. Jeigu vyksta kažkokie kultūriniai renginiai, dažnas, nu, geriausiu atveju nubėga į mūgę lašinių ir naminio alaus nusipirkti ir pasibaigia ta kultūra.
Tai mes ką, mesgi sporto žiemos šventė dėl savęs darydavom. Orientaciniai dėl savęs. Naktinis orientacinis buvo taip. Ne? Tai visokie tokie renginukai, o šitas vienintelis, kur tapo nu, dėl kitų. Dar sakyčiau, Krokų jūra irgi dėl kitų, nes sustoja žmonės. Taip, palaukit, jūs pirmiausia pasakykim, kas ta jūra, tai mes žinom, kad yra jūra, o kas ta Krokų jūra? Ant krantinės, jo krantinė, krantinės, čia toks, žinot, iš tos, gal, vat, iš tos konkurencinės pusės, kad nu, Nidai, visada tų gėlynų daug, jie gražūs, mes be vienos gėlės, visi eina daug kas vasarą, vis sako, nu, graži ta krantinė, nu, bet kodėl nei vienos gėlytės, nu, ir mes taip metų, vat, zydėm, tos merijos prašydami to gėlynų ir, žinot, jų kaip nėra, taip nėra. Kaip pasakė, kad patys pasisodinti ir turi. Pasakė, pasisujojo, sada, nu, gerai, pirmais metais pabandėm tik 5000, pasižiūrėt, kas iš to gausis. Nu, gavos, kaip gavos, atėjo zuikiai ar tai stirnos ir suvalgė pavasarį. Kitais metais jau sodinom 50 000. 50 000. Trečiais metais 53. Praeitą rudenį 57 000. Nu tai va viso labo jau yra apsodinta taip apie pusę kilometro. Tai sakykit, kada reikia važiuoti į Juodkrantę, kada... Tai žinokit, čia met pikas bus, tai balandžio pradžia, vidurys, manau, bus pats tas. Ant Velykų. Kai Juodkrantės krantinėje taip. Bus kiek ten spalvų? Spalvota Krokų jūra. Balta, mėlyna, fioletinė. Ir kiek laiko jie žydė? Apie mėnesį. Apie mėnesį žydė. Nu, vieni pradeda anksčiau, kiti vėliau truputėlį, tai persikeisdami. Bet dar atsiprašau, noriu pasakyti, kad prie tų krokų, kai Sandra tą iniciatyvą padaro su vienais tiekėjais, pas vienus perka, tada... Nu, jau sėgos iš tikrųjų, ja. Tai po pirmos tos akcijos, po 5000, kai mes nusipirkom vėje iš savo bendruomenės lėšų tai. Pirmus metus, ir antrus taip pat tik iš bendruomenės, nes negavom projektas finansavimo, jau dabar 2 metus jau rašom projektus, tai jau skiria šitam renginiui. Ta kart iš to pačių nuojo išsieklų gavau, po to darau iškelį ir skaitau ir ypatinėti, kad žodžiu, jūs va, pasodinot Krokų jūrą, gal dar norite ir tulpių jūrą pasisodinti. Dovanoja, kiek jau jūs norite. Skaičiau gal kokius 3 kartus, ar aišku, netikiu, kad taip gali būti. Atrodo, kur čia sodinkėtus varė ir tos vietos tiek daug, bet gėlyno tai nei vieno tokio paruošto, kad jau atėjai ir sodinai tą svoginėlį. Greičiai susiskambinom, sakau, nežinau, ką daryti, kiek imti, kiek čia prašytų. Tai tą kartą kukliai mes 7000 tik tai tų tulpių paprašėm. Tai irgi, kur jau savo norų nuožiūrą turėjom akį apie medžius krantiniai, gyventojams pridalinom irgi. Paskui kitais metais jie padovanojo dar 10 000 narcizų. Šį rudenį, tai gal kokį, nežinau, 15 000 ar gal ir daugiau, dar mums nespėjom susodinti, dar ir Kreiliškiam narcizų pridavonojom visą dėžę. Nu, taip va, taip. O iš kur to rankų tada tiek tūkstančių pasodinti? Kiek išeinate vienu metu sodinti? Kiek tu sodinti? Tai čia žinokit, kas kaip, jeigu į tą Krokų jūrą, tai kviečiam, kaip sakyti, iš anksto, žinom, kad ta renginio data bus. Čia tokiais dalykais, kai gauni krūvas dėžių tų svogunėlių, tai skambini, rašai, kas norit, imkit savo gėlynose, sodinkit, kas galit, va, šiandien einu nuo 3 valandų, mes turim, kaip sakyta, messengerio grupę jau trantiškių, kas galit, ateikit, padėkit, prisijunkit, būsiu toj ir toj vietoj. Ir viskas, ir kas ateina, tiek ateina. O sakykit, ar tiesa, kad pastaraisiais metais Juodkrantė tarsi tapo labiau matoma? Kad žmonės nori, jau ir atostogas renkasi labiau Juodkrantėje, tarkim, negu net Nidoje aš iš Nidiškių girdėjau šitą. Ar pastebėt šitą, kad yra kažkoks toks atsigavimas, nes buvo toks etapas Juodkrantėje kažkokio sąstingio tam tikro? Ar jūs pastebėt tai? Aš pastebiu, galėčiau pasakyti, kaip tas žmogus neseniai gyvenantis, nes su manim daug, nu, to... Atsako aš gaunu iš žmonių. Anksčiau nu, buvau seniūnaitė, kadangi tai, tai
Dėl to jie renkasi dabar Juodkrantę. Daug būdavo Nidoje, daugiau, nu kažkaip, važiuodavo. Mhm. O dabar, oi, sako, labai Nidoje triukšminga, kažkaip mes čia norim, taip ramu, čia nieko nėra, čia tie paukščius gali girdėti. Mhm. Nu, iš tikrųjų, tas prioritetas ramybė, nes tikrai visi žinom, kad atvažiuoja iš didžiųjų miestų čia pailsėti, kur ten rutina, garsas, triukšmas, visa pasiūla, visos pramogos ir jie nori nu, neturėti to tiesiog. Čia atgauti klausą, atgauti uoslę, atgauti tą regėjimą natūralų, nei kompiuterį ir aišku, girdėjau dar tokius atsiliepimus, kad labai paprasti žmonės Juodkrantėje, vat kažkaip taip miela būti. Tai dabar pakalbėkime apie Juodkrantės išskirtinumą. Kas Juodkrantėje yra kitaip negu Nidoje, ar Preiloje, ar Pervalkoje? Kas jums, bet jums asmeniškai, kas yra kitaip? Bet jūs pagalvojat Juodkrantėje, na, aišku, jums yra jūsų tėviškė, taip? Nu, bet vis tiek, pagalvojat mano namai. Ir kas man brangu čia? Ypatingai brangu. Gal tikrai tie žmonės, nu, kuriuos tu jau žinai nuo mažins, nuo gimimo, tu juos visus žinai, kiekvieną vardais. Tave taip pat žino visi kaip nulupta. Tu gali laisvai jaustis būti savimi, tau nereikia nieko vaizduoti, būti kažkom tai. Mhm. Autentiški iš tikrųjų, jo, tas autentiškumas žmonės. Ramūne, kas tau, vat, koks tau išskirtinumas Juodkrantės atrodo yra toks esminis, esminiai tokie išskirtiniai bruožai? Jeigu atmetus viską dar jau taip, kad tai namai, kad tai žmonės, nu tai žinoma ir ta istorija Juodkrantės išskirtinė, kurios neturi nei Preila, nei Nida, nei Pervalka, nu vat tas mūsų kurortas, gi tas auksinis kurortas. Auksinis kurortas, taip, vat ta istorija. Mm-hmm. Ir visa, ir labai gerai, kad šitą kurorto temą jau ir kultūros centras labai stipriai vysto ir visiems labai įdomu ir prasidėjo ir ekskursijos. Po Vilų kvartalą, ar ne? Mm-hmm. Bet dabar jau gimsta vėl idėja, kad mūsų ir miškas unikalus ir iš tiesų jau mes tą mišką jau seniai matėm, kad jis mums vienintelis ir toks nepakartojamas. Bet dabar vat, jau gimsta idėjos, kad ir po mišką reikia ekskursijas vesti. Ir vat, dabar, sakau, mes atrandam per kultūros centro renginius, per bendruomenės renginius, mes atrandam tos Juodkrantės vis daugiau ir daugiau. Jau ir kuršininkų kalba, ar ne? Tai vat, kursai buvo, ar ne? Taip, ir buvo, ir tikimės, kad jie kažkiek dar ir tęsis. Ir su Klaipėdos universiteto profesorė Dalia Kiseliūnaitė čia labai artimai ir šiltai bendravom porą metų. Tai ar išmokot kuršiškai kokį sakinį, ar ką čia, kaip čia galėtumėt mus dabar nustebinti? Na ką, nu, kuršiškai, tegu atleis man profesorė už klaidas. Lai saulė nespyt. Un dievens mus myl. Ir išvertusi lietuvių kalbą? Lai saulelė spindi ir dievulis mus myli. Nu, va, kaip gražiai, tikrai. Aha, o dainelė tau? Jeigu ne žmonės ir ne bendruomenė, kokios vietos tau yra tos Juodkrantėje, kurios ypatingai brangios, ir kurios tu visada nueini, ar nurimti, ar pabūti su savim? Nu, man tai iš tikrųjų brangi bažnyčia Juodkrantės yra, kurią reikia remontuoti, kurią reikia dėmesį atkreipti į ją, nes jinai yra seniausias pastatas mūsų Juodkrantėje. 130 keli metai, ar ne? Nežiūrint dar tai, kad buvo kita bažnyčia prieš tai. Ir kaip bebūtų, tai visais laikais buvo, kad per tą, kaip ir šventovę, ateina ir menas, ir kultūra, ir dabar vyksta iš tikrųjų tas, ir bažnyčios patalpose vyksta taip pat koncertai, susitikimai, apdovanojimai, viskas tas, kas ten kaip dideli namai, kaip mūsų visų dideli namai. Mhm. Jo, tai man tai tikrai, aš labai myliu tą bažnyčią, tą bendruomenę, kuri
kurie ateina ir norėčiau, kad būtų ten, išliktų. Taip. Ir kadangi mūsų jau pokalbio laikas eina į pabaigą, tai aš norėčiau, kad jūs po vieną palinkėjimą tų Neringos kultūros sostinės metų palinkėjimo savo mylimai Juodkrantei. Būtent Juodkrantei. Jūs galite ir pagalvoti, nes mes, matot, prie tokio gausos stalo dar padėklo sėdim ir nieko apie tai nepasakėm. Čia irgi yra tos iniciatyvos, bendruomenės. Gal kas pakomentuotumėt, ką jūs čia šiandien atsinešėt, ką jūs mums... Čia yra visa tai, ką mes sugebėjom išspausti iš savo, kaip sakyt, miško gėrybių gal. Klausykite, tai pažiūrėkim, čia pušų pumpurų sirupas, taip. Toliau kas čia? Saulės džemas. Tai čia yra... Iš eškėtogių. Eškėtogių. Tyrė. Aha, pušų kankorėžių sirupas. Ir kas čia dar? Irgi. Ir čia, ką mes matom? Saulės sūris. Iš eškėtogių taip pat. Iš eškėtogių sūris. Taip. Tai ar jūs čia... Tai bet ne jūs čia viena gaminate? Kaip čia yra? Šiek tiek prisideda, bet gal labiau... Tai mes prirenkam gal kažkiek kartais. Čia Sandros yra. Tų gėrybių mes turim pilnus miškus, mes neturim laiko. Iš tų gėrybių išspausti daugiau naudos tik tai. Tai čia dar tokia graži jūsų iniciatyva. Sakykit, o ar mes kažko gal nepaminėjom iš tų jūsų... iš to jūsų veiklos, tokios labai intensyvios? Kai ruošiuotas skaitinį metuose, tai suskaičiuoju, kad mes kaip asociacija suorganizuojam 4-6 renginius. Oho. Dar pridėkim tai, kad sudalyvaujam 2-3 mugėse, per lygiadienį arbatą vaišinam visus tos lankytojus. Tai gaunasi pas ne, kad po vieną veiklą kažkokį renginį per mėnesį. Tai aš jau ir sakau, jeigu kažkam kyla kažkokių minčių ar idėjų, jau gal... Nu, pasilaikykim kažkada tai, ar kažkam tai, nes va, nauja idėja kilo praeitą rudenį Violei su kiemo turgum. Ai, tai čia yra tas blusų turgus buvo. Blusų turgus, vėlgi, bet jau tos mintis sklandė iš anksčiau kažkada Daina buvo minėjusi, kad va, gal pabandykim. Tai sunešėt nenaudojamus daiktus? Prinešėm labai daug. Ir juos pardavėt? Juos nepardavėm. Galėjo atkeistis, galėjo atimti ko reikia, buvo stiklainis aukom, kiek norit, tiek aukokit, nenorit, neaukokit. Viskas, kas liko, išvežėm į Klaipėdos karitą. Tai labai pasiteisino tas renginys, iš tikrųjų, ir apsivalėm namus, ne į konteinerius išmetėm, ir lėšų pasirinkom, ir sakom, reikėtų kartoti į metus bent du kartus. Darysim. Tai va, tų minčių, tų idėjų vis kažkokių kyla, o to laiko yra tiek, kiek yra. Vat ta valtis vėlgi išėjo. Tai valtis tai buvo ta nuostabi eglutė Valtija. Žvejo eglutė. Tai buvo, ar ne? Tai čia toks buvo jūsų, kaip aš skaičiau Facebook'e, buvo toks jūsų tokia intencija prisiminti tuos visus, kurie gal negrįžo, ar ne? Nu, taip jau gaus. Taip labai kažkokia tokia labai graži intencija iš tiesų ir visi atkreipė dėmesį, kad labai toks jautri, jau labai palietė visus ta jūsų eglutė. Tai kągi, dabar palinkėjimai, reikia baigti kažkuo šviesiu, gražiu kultūros sostinės metų palinkėjimai savo Juodkrantei. Kad nesustotų, kad nesustotų tas, kas yra užmanyta, kad nenutrūktų, kad atsirastų tikrai dar tų žmonių aktyvių, norinčių ir galinčių prisidėti su savo mintim, su savo rankom. Norisi, kad ta žvejyba, jinai gi mūsų Neringai, jinai taip gyvybiškai svarbi, mes čia kažkaip truputėlį mažai apie tą žvejybą, bet vat norėtųsi, nes nu, tai mes esam žvejų kraštas. Kad kiekviena gera idėja Juodkrantiškio ir svečio brangaus būtų išgirsta,
kad galėtų pasidalinti savo turtais, ką turi viduje ir drąsiai tą galėtų daryti, be baimės, kad būtų iškritikuoti ar nepriimti. Ir kad kiekvienas savo indėlį, kad ir po nedidelį idėjas, jaustųsi labai vertingu žmogumi. Man tai tai jautrinti kiekvieną dieną sostinę, tai... Sostinė, kurie prasme, centras to. Tai iš tikrųjų nenorėčiau gal labiausiai, kad liktumėm tik tai tokių gyvų kurortų tik vasarom. Norėtųsi, kad nuolatos judėtų gatvėse žmonės, daugiau, mažiau, bet kad jų būtų, nebūtų tamsius langai, žinot, kai žiūri į visą namą ir matai tik tai užgesintas šviesas, tai nedžiugina. Ir už tai dabar labai smagu, toks jaučias pagyvėjimas tų nauja kurių gal, kurie atvažiuoja su mažais vaikais jau. Tai čia pandemijos metu? Ne tik pandemijos, per paskutinius 3 metus jau tokių pastebiu ir, kaip sakau, laikau tyliai čiūrikus ir galvoju, jeigu jūs išgyvensit čia per vieną žiemą ir neišvažiuosit, reiškia, jūs liksit, tai kol kas taip pasideisim. Tai va, linkėčiau tikrai, kad kuo daugiau atvežiotų naujakurių, kuo daugiau mažų vaikų, ir tada liksim gyvas kaimelis. Tai Gagi, aš labai dėkinga jums esu už tą. Aš manau, kad ne tik man, bet ir daugeliui įdomų pokalbį. Tai linkiu, aš irgi Juodkrantėj, kad tas aukso amžius dar kažkada pasikartotų.